karena dia namotif. Oh, aku juga sih motif lah. Oh, dia harus energi. Aku serius. Apa? Ya, stream. Kali kenapa? Kosha. Itu suara siapa? Firman. Dia. Oh dia. Apa? Terima. Ayam tra. Macam terima kasih. Sekali. Mau siapa ibu baca tak? Oh, daras. Oh, ane. Yo. Oh, ane yang traus. Peak. Kalau mau kita terus kelas. Semua itu adalah kaparodi. Semangat. Kau cuma siest. Itu dia nor. Pasti aku tahu segala sih. Ini perlu dulu sih. Tu. Ya lagi. Apa dia nomor kini? Apa siapa? Oh gitu ya. Mexem de na hora bem para você que ele tem só no Yoko Ghost Gaming do Chefe Boy vídeo Zico Lamas que peixe no YouTube. Yo. Yo. Okay. Really? Yep. Kita kini galas. Rashimo pipe. Okay. Can't eat them. Yeah. Rashimos. Gerai. Opas, mana dia, ma? Ayo. Aha. Diena, kad buvo pirmą dieną vasarai. Aišku. Ar rašyti rims? Ar pilkiam? Ne, ne. Dabar jis ne. Kitą išmokysiu. Kitą išmokysiu. Nemoku. Nemoku to mašyti. Tu iš tikrųjų nemoki. Gerai. Man padovanojo. Na, jie kamerą ir labai, man aš jie filmuoju. Kaip aš esu? Šia. Oi. Aišku. Ačiū už abicėlę. Mokėtų jau? Mokėtų jau? Ką? Ką toliau rašyti? Aš... Skaityti. Gerai. Mano diena. Man padovanojo naują kamerą. Ir dabar aš ją filmuoju. Nes jis... Ką knygą? Aišku. Va. Kurį puslapį atsiverst? Tai ką, žinau, pirmą. Ėjo boružėlį per tą kelią ir nukrito lapelis ant josios sparnelio.
Toliau boružėlė ėjo ir ant jos galvytis lapelis ir vėl užkrito, o po to ėjo ir vėl ant galvytis užkrito, bet ne lapelis, bet lašelis. Va. Baigis pamoka. Jei. O labai anksti. Mokite jau kiek valandų. Tu dešimt minučių, bė. Okay. O mokytojau, galima eiti į antrą aukštą? Mhm. Gerai. Pasidūrėk klasės, tu kas nori. Antrą aukštą, ketvirtą klasą. O penktą. Paučiasis. Aišku. Čia matos bukštėlis. Vau. O va, skrybinį, čia galima dar pažaisti. Aišku. Jau. Labas, mūsų. Labas. Jis taip įsivaizdžiu. Aišku. Aš. Man moterį jūs leidė peržiūrėti. Wow. O ką jūs čia veikėt? Mokamės ką pagaminti veidrodį. O dieve. Wow. Labą dieną. Labą dieną. Ir einu atgal. Nebėkit, nebėkit. Sukinė. Ką? Ten bokštą tą. Palau, jūs tenai alisit su manim? Ai. Na, man tau vargau eit aš. Man laiko čia aitrytės. Man jau ko jūs tirpsto? Tai pasak. Vai. Vau. Šok. Leidėsi šokinėti. Išsidrauvau. Vau. Visas miestelis. Vau. Tik raganų namų tu mane parodėjai. Čia jaugi per knygą. Palau, čia kartais aš gyvenu šitam name. Ai, kaip tu šerti. Jo. O ten, na, į mūsų sutėčių saudos. Gal jau eiti klasę? Jau reikia saiti namo. Ai, gerai. Taip. Su per balto. Čia leidžia. Nesudaužyti nieko. Gerai. Mokti jau. Taip, aš jau. Vėrimų tyklą varą. Ir, o tai kur tai? Gal dintantą padarom? Ką? Dintantą. Gerai. Jis jau sukaštė. Gerai, sakykit. Jūčiausys. Parašiau. Per. Parašiau. Šūdą. Parašiau. Nerga per bliuvį ir supisu tą pizutę ir pamatė tą pimpuką, bibuką. Viskas baigės. Kodėl tu nerašiai? Visą gerą, iki to jau smogite jau.
Gerai, man nesudavau įdomu, kas čia yra. Gal čia iki mano namų deda? Gal. Čia mano namai? Jo. Jei, mano namai. Bet pala, kaip tu čia jį tai padarėjai? Ai, čia gerai. Neįėjimas į mano namus galvojau. Dar čia tik pasirinkai. Tai va. Čia tau namai? Jo, tai mano tėvų. Ar aš mano šiaip. Ar pasimaudyk? Šiaip šitas yra mano. Ar pasimaudyk? Bet tu turėsi apie, nu, gal neklausi apie šiandieną. Я взбунил один и ты. What the fuck? Gerai, nu, jis savo mamų stiklos susipras. Mėgot. Susipras? Mėgot. Kodėl dar tu man tau senelį galieną? Ką čia darau, tada būtėt? Eina į kitus namus savo. Šitie būna, ten kur gamintis, ai ne, aš žinau, kuriam būna. Aš ir. Reikia gal siubu susidirbti. Taip pat nebūtų. Šitie būtų ant buvo. Kur? Čia. Čia? Nėra. Fuck. Čia buvo Ghost Gaming ir mano draugas iš Kauno. Pasisveikinti. Galiu su galieno 11.6. Tai mes šitą... Tai mes šitą... Aš tu nakų nesneki. Tai mes šitą video kūrėm. Jisai buvo mokytojas, o aš viską darėjau. Ir matėte, kad aš apsigavau. Rašom diktantą. O čia jisai sakė labai baisi žodžius. Sorry, kad čia taip viskytis per lietai kamerą veikia. Tai... Kodėl to nerašykėti? Tai jisai mėgsta keiktis, kaip yra. Ne, o tai kodėl dabar tas keikėsi? Tai mes šičia buvom tik dviesi šitam video. Ir... Keturiesi. Dviesi, mlet. Kur tau keturiesi? Tavo mama. Tavo tėtis. Nu tai jugi jie, mlet, nedalyvavo šitą video. Dalyvavo, be. Nu tai jaugi, kas čia buvo mokytojas, kas čia buvo šitas aš, mokinys. Tai dabar tas aš, nu, būsiu ketvirtokas. Ne, antroko. Iš tikrųjų aš. Antroko. Realybėj. Antroko. Tyliai. Aš antroko. Dar jaugi bus 10 metų. Vienas tau bus. Jos neklaus. Bet. Tiksliau jo, neklausykit. Tiksliau jo. Tiksliau tavęs. Tai jisai yra Danielius Ošaras Vydas Asijavičius. Danielis Lenkaitis. Ne, net te pavadinu. Tai Lenku tave vadinu aš. Aš jis visus Lenkais vadinu. Lenkas. Tai... Ačiū, kad žiūrėjote su jums, aš buvau Ghost Gaming ir
Danilis kebabas. Ir susidėsime kitame Danielis, video. Danielis babavas. Danielis Zefyras. Tai jo. Aš įmėsiu kebabui ir... Lenku vadint. Tai... Atavogiau iš Mr. Zefyro. Tai spausti like, be subscribe, rašykite komentarus ir dalinkite su draugais, su šeima ir kuo tik norite. Ir susimėkite video. Bye.